Mažoji žiema. Sode šalia namo, prie pat medinės tvoros, augo senas jazmino krūmas. Buvo pats vidurvasaris ir stojo šilti, gražūs orai. Visur buvo taip maloniai svaigu, kad norėjosi kur nors imti ir nulėkti. Tik niekas niekur nelėkė, veikiau priešingai. Iš kažkur atlėkė keli varnėnai juodomis žvilgančiomis plunksnomis, geltonais snapais ir plonomis raudonomis kojelėmis. Ir įsitaisė savo mėgstamoje vietelėje ant tvoros šalia jazmino. Jie labai džiaugiasi, kad dabar vasara ir gali veikti, ką nori. Anksti rytą gyvų čiulbesių jie žadino visus sodo medžius, krūmus, gėles ir netamžinai tinginčius keltis neskraidančius dvikojus to namo gyventojus. Dienomis kartais svilindavo toks karštis, kad varnėnams nuo saulės tekdavo slėptis tarp tankiai apaugusių lapais jazmino šakų. Vakare, karščiui atlėgus, paukščiai vėl sutūpdavo ant tvoros. Jazminas buvo didelis ir labai gražus, ypač dabar, kai pradėjo žydėti. Iš pradžių prasiskleidė vos du balti žiedeliai ir atrodė, lyg žalias jazmino krūmas viską, kas dedasi aplinkui, stebi mažomis baltomis akutėmis. Vėliau žiedų vis daugėjo ir daugėjo. Galiausiai visas krūmas apsipylė nesuskaičiuojama gausybė puošnių baltų žiedų. Ore pasklido nuostabus jų kvapas, kurį vos kartą užuodęs prisiminsi visą gyvenimą. Varnėnams labai patiko jazminas. Jie tupėjo šalia puošniojo krūmo ant tvoros, grožėjosi baltų žiedų kupolu, kreipė galvelės ir gyvai reiškė susižavėjimą. Jis toks panašus iš tai tą debesėlį danguje, pasakė vienas. Tik šis ramiai stovi vietoje ir nenuskrenda tolin, vos tik pradedi jo grožėtis. O man jis tarsi baltas pukuotas triušis, pridūrė antras ir kiti paukščiai pritariamai palinksėjo galvomis. Jo žiedų kvapas primena tą, kuris sklinda pro vonios kambario langelį antrame namo aukšte. Paslaptingai sukuždėjo trečias ir paaiškino, ypač kai ten maudosi šeimininkė. O man jis panašus į sniegų užklotą kalnelį, svajingai pratarė seniausias, šilto ir šalto matęs varnėnas, tupintis kiek atokiau. Eik jau, eik, radai su kuo lyginti, sutartinai nusistebėjo jo gentainiai. Vis dėlto tas palyginimas nebuvo toks jau nevykęs. Greitai prabėgo savaitė. Jazminas peržydėjo ir pradėjo mesti žiedlapius. Tarsi baltos nagės iš dangaus, iš lėto plevendami leidosi žemyn. Žiūrėkite, ar tik nesninga, šūktelio nustebęs vienas varnėnas. Ne jau žiema bus atėjusi, sunerimo antrasis. Ar tik nebūsime pražiopsoję išskristi į šiltuosius kraštus, išsigando trečiasis. Nurimkite, tai tik mažoji žiema, nutildė visus senasis varnėnas. Ir iš tikrųjų aplink jazmino krūmą prikrito tiek baltų žiedlapių, tarsi būtų pasnygę. Atrodė, lyg į tą vietą būtų atėjusi tokia mažutėlė žiemužė. Eime paslidinėti. Nekiek nesutrikęs pasiūlė senasis varnėnas nustebusiems savo draugams. Ir tie iškarčiam sumanimui pritarė, nes ano varnėno autoritetas visų akise paskutiniu metu
buvo smarkiai išaugęs. Tada jie nuskrido pas zylės pasiskolinti slidžių ir šiltų šalikėlių. Mat zylės visu tuo yra puikiai apsirūpinusios, nes rudenį jos, kitaip nei varnėnai, į šiltuosius kraštus neišskrenda, o lieka žiemoti. Vikriai apsisukę, varnėnai grįžo atgal, įsispyrė į slideles ir vienas paskui kitą nušliuožė baltų žiedlapių sniegu, aplenkė jazmino krūmą. Apsuko kokius 6, o gal 7 ratus, kol visiems apsisuko galvos. Tada dar pabandė lipdyti žiedlapių sniego senį, bet staiga pūstelėjo stiprus vėjas ir sniego senio neliko nė kvapo. Vėjas išnešiojo baltus žiedlapius į visas puses ir mažoji žiema, netikėtai prasidėjusi, taip pat staiga ir baigėsi. Vis dėlto kokie nenuspėjami ir permainingi tie mūsų orai, sumurmėjo senasis varnėnas.